Test, test. Test, sound check. Interneto platybėse sklaido toks vienas video, kur aš laimėjau labai daug pinigų. Ir kur tie pinigai? Gal kai kurie iš jūsų žinot tą video? Labai senai, kai dar buvau abiturientas. Tai kiek tu metų buvo? 18. Laimėjau 12 tūkstančių. Tais laikais dar litras. Nors dabar su dabartiniam kainam būtų 12 tūkstančių eurų. Žodžiu. Kas čia dabar? Žodžiu, patiko į teliką ir kažkas įmetė tą vat iškarpą su manim į YouTube'ą. 13 metų, tai 2010-aisiais buvo. O. Va taip vat. Rašykit, kas dar nebuvo gimęs tais metais. Okei, tai žiūrim video. Dabar stoviu ir bijau, turime tradiciją bučiuoti su ketvirtu banko lankytoju. Kas tai bus? Aš buvau paskutinis ir aš prieš laidą ten traukė bilietėlius ir aš buvau paskutinis, aš pasiėmiau realiai kas liko. Ir aš jau ten, praradęs viltį, jau sėdžiu ir tik tai girdžiu. Numeris 18. Artūras Traška. O, koks tylėjimas. Koks aš kūdas tada buvau. Bet tu tada... Tu nematėjai šitą video? Aš irgi žiauriai senai mačiau, bet tai labai trumpą iškarpą mačiau. Bet aš tai tave tokį prisimenu, mes gi jau bendravom. Mes jau jo, mes tik tai pradėjom draugauti. Sveiki, Artūrai. Čia tokia įdomi metamorfozė, kai išgirdot, kad reiks bučiuotis, jums net plaukai atsistojo. Klausė vedėjas, su ko atvažiavot. Tai tu jau taip tyliai pasakiau, jau taip tyliai. Su artimais, su mama, senelė ir broliu. Su mama, senelė ir broliu. Kodėl tik brolis svajoja? Aš čia! Bet čia, aš negaliu patikėti, kad čia 2010 metai, čia atrodo, čia tokia sena medžiaga atrodo, čia atrodo realiai kaip 90-ųjų, žinai, vaibas. Aš žinai, kodėl Mira majoja, nes mums prieš laidą sakė, kad tipo, kai nukreipia kamerą, kai pamatysi dideliam ekrane save, tai majuokit. Iš karto, hop. Čia dabar toks skrindžis būtų, tipo. Su mama, senelė ir broliu. Gerai, kodėl tik brolis majuoja? Gerai, visą kompaniją. Ką galit mums gero pasakyti apie šaunų miestą Nemenčinę? Nu tai ką apie Nemenčinę tam papasakai? Aš atsimenu kažką. Nu labai gražus, tylus miestas. Tais laikais Artūras buvo labai kuklus berniukas. Dabar jis nebuvo tuo, čia, kuo jis yra dabar. Ir čia pirmą kartą telkiam, tai ko norėtų taip pala. Tylus. Miestas. Kol jūs negrįžote. Ja. Gerai. O ką tu dabar pasakytum apie Nemenčinę? Ne, pasakyčiau, kad labai progresuojantis miestas, labai vystosi, labai daug ko atsiranda, labai daug naujų projektų visokiausių. Gamta, sakyčiau, labai gražų ežerą turim, kur iš Vilniaus visi atvažiuoja vasarą. Čia potencialus labai kurortas, čia ohoho. Ką veikiate gyvenime? Mokotės, dirbate jau? Mokausi, 12 klasėje. 12 klasėje, abiturientas. Kur stosite? Dar nelabai žinau. Na, sugalvokit dabar ką nors. Kas traukia? Rankdarbiai, siuvinėjimas, šalkalvis. Kompiuterinis dizainas. Kompiuterinis dizainas. Supratau, viskas labai aiškiai. Kompiuterinis dizainas. Lengva, bet 12-okas ir nežinai, kur stosi. Nu tai, o kas dabar žino, kur stosi? Gal aš ir žinojau, tiesiog man, žinai... Tai nežinau. Aišku, linkiu jums visokeriopos sėkmės. Studijos žaidėjai taip pat. Linkime įstoti. Linkime, kad jūsų visos svajonės išsipildytų. O dabar, Artūrai, išsirinkime... Mielas abiturientė, seifą, kuriame arba automobilis, arba 1000 litų. Šeštas. Gerai, keliaukime prie šeštojo seifo. Kodėl tu pasirinkai šeštą? Ką žinau, belekai sakai ir viskas. Bet, ta prasme, man ant tiek negalima būtų eiti tokią laidą, nes aš visada pralaimiu, o tu? Nu, tai to pažiūrėti. Aš siūlau jums 10 000 litų. Apvali, graži, dešimt. Iš karto į močiutę. Ar rizikuojate, ar imam 10 000 litų? Per mažai turbūt. Per mažai. Kažkas šaukia iš auditorijos. Nereikis. Būčiau dabar ten. Būtum dabar ten, sakytum, ne, davai 15 ir aš išėjau. Dvigubinam. 12 000 litų, toks mano paskutinis pasiūlymas jums.
Daug nereikėjo, žinai. Tu rimtai, tu toks gerai, a ne? Rimtai? Žinai, kas abidniausia? Abidniausia, ką jis dabar pasakys. O gal reikėjo dar derėtis, ką? Ir jis sako, gal reikėjo dar derėtis. Būčiau dar davęs, reikėjo derėtis. Reiktų, vat kodėl negalima būti kukliam. Negalima, naglai, reikia naglai, daugiau turėsi. Pasižiūrim, kas ten. Nejaugi dar vienas automobilis žiūrovams į namus. Aš atsimenu tikrai ne automobilis, nes labai užsigrūzinčiau, jeigu ten būtų automobilis. Ale. Turėtų būti nedaug. Pažiūrėkime, su kuriuo galbūt automobiliu galėjai važinėti. Atidarom, o ten... O jo, jo. 1000 litų. Sužaidė 12 tūkstančių, ačiū tau labai. Geras, nu. Įdomus faktas dar yra tas, kad mes po šitos laidos, po 2 savaičių patekom į kitą laidą. Dar vieną panašią? Panašią laidą, kur negaliu sakyti pavadinimą. Bet ten šišgavot, ane? Ten, kur reikia, žinai, tas kambarys su pinigais ir tau reikia... Gaudyt? Bet mes nepatekom į tą žaidimą patį, bet buvom studijoje, irgi patekom į studiją ir gavom tada, atsimenu, nežinau, nedaug tam, gal 100 litų, kažkas toks. Eiktų. Rašykit komentaruose, ką jūs esat laimėję per savo gyvenimą. Galbūt pildikė esat kažką laimėję. Galbūt pildikė kažką esat laimėję. Ir susitiksime jo kitam mano video. Mūsų video. Iki.